Sveiki, čia kovo 5-ąją vyksiančių savivaldybių tarybų ir merų rinkimų kandidatų sąrašų atstovų į Šakių rajono savivaldybės tarybą specialioji rinkimų agitacijos laida. Laida apmokėta vyriausiosios rinkimų komisijos. Visi kandidatai turi lygias galimybės išsakyti savo nuomonę. Klausimus laidos dalyviams rengia laidos vedėjas. Nuskambėjus klausimui, visi dalyviai pagal abėcėlę turi po minutę atsakymui. Kandidato atsakymų metu nuskambėjus kito kandidato pavardėje ar jo atstovaujamos politinės krypties pavadinimui, paminėtas kandidatas turi 30 sekundžių replikai. Į laidą atvyko Mantas Aleksa, Laisvės partijos atstovas. Sveiki. Labadiena. Gintaras Dubickas, Lietuvos regionų partijos atstovas. Sveiki. Sveiki. Raminta Jakelaitienė, socialdemokratijų partijos atstovė. Labadiena. Artūras Varankevičius, Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų atstovas. Sėdi čia. Ir Giedrius Pulokas, Valstiečių žaliųjų sąjunga. Sveiki. Ačiū Jums. Nors čia yra ir kandidatas į mero postą, bet dabar mes šnekam anoj kitoj laidoj irgi vienas kandidatas į mero postą įsijautė ir pradėjo už visą sąrašą agituot. Nu ir kas čia tokio? Tai nepainiokim pelų su grūdais. Dabar Jūs kalbėsit apie savo komandą. Ir kodėl jinai yra išskirtinė ir ką jinai žada. Ir aš net nebejoju, kad Jūs visi protingai kalbėsit ir įdomiai kalbėsit. Bet kuo Jūs esate išskirtiniai ir kodėl Jūs norit, kad Jūs įsidėmėtų dabar žmonės ir iš vis neišjungtų šitos laidos, Jūsų rinkėjai, kurie žiūri. Tam ir turit minutę ir pradedam pagal abėcėlę. Mantas Aleksa, Laisvės partija, minutė. Taip, sveiki šakiečiai, esu Mantas Aleksa, Laisvės partijos Šakių skyriaus pirmininkas, taip pat mūsų sąrašo į tarybą. Lyderis. Mes turim visiškai jauną sąrašą. Neturim galbūt politinės patirties, bet iš tiesų ateinam su naujomis idėjomis, su jaunatvišku užsidegimu. Mūsų sąrašai yra studentų, kurie studijavo magistrą, bakalaurą, jaunimo, kuris yra Vilniuje, Kaune, bet tuo pačiu kandidatuoja ir iš tiesų nori atsinešti tas ateities vertybės į mūsų rajoną. Aš tikiuosi palaikymo, nes iš tiesų mes esam jaunimas, kuris turime labai gerų idėjų ir labai ambicingą viziją mūsų kraštui. Laukiam jūsų palaikymo, mūsų numeris 13. Ačiū Jums, Gintaras Dubickas, Lietuvos regionų partija ir lygiai minutė. Esu Gintaras Dubickas, šios partijos legionierius, nepriklauso šiai partijai, bet prijaučiu. Ir mūsų komanda susideda iš 16 žmonių. Yra žmonės visokie. Aš pats esu baigęs du aukštuosius mokslus. Mano pakraipa inžinerinė. Tai tiek trumpai. Ačiū Jums, dar pusę minutės, bet jeigu... Nu, užtenka, manau. Supratau. Raminta Jakelaitienė, socialdemokratų partija. Labadiena, mėly Šakių rajono gyventojai, šios transliacijos žiūrovai, gerbimi kolegos. Kaip minėta, su Raminta Jakelaitienė, socialdemokratų bendruomenės atstovė, darbuojusi jau antrą kadenciją Šakių rajono taryboje, finansų ir rajono plėtros komitete, taip pat esu LSDP frakcijos seniūnė. Na, ko galima pasidžiaugti, kad į šiuos būtent rinkimus esam pateikę gausiausią kandidatų sąrašą, net 50, iš jų daugiausiai sudaro moterys, net jų 30 turime, taip pat turime ir buvusių ir esamų savivaldybės tarybos narių, jų daugiau kaip 10, taip pat nepartinių kandidatų, 9. Ačiū Jums už pasitikėjimą, kad patikėjote mumis ir dalyvaujate su mūsų sąrašu. Linkėjimai gerbiamai Aušreliai, Pukinskieniai, Juditai, Ambrosieniai, taip pat ir kitiems kolegoms. Ir kaip žinia, turim subalansuotą tiek profesinės, visuomenės patirties ir politinės sąrašą idėjų norų kurti savo kraštą. Palaikykite. Ačiū. Ačiū Jums, Giedrius Pulokas, Valstiečių žaliųjų sąjunga. Iš eilės. Labą dieną visiems. Sveiki, šakiečiai. Esu Giedrius Pulokas, atstovauju Valstiečių žaliųjų sąjungos. Aš atsiprašau, viskas tvarkoj. Žinosiu, kaip kirčiuoti. Dovanokit, aš taip, netaip kirčiavau. Taip, prašau, Jūsų minutė.
Taigi, atstovauju Lietuvos valstiečių žaliųjų sąjungos partiją. Mūsų sąrašas, kaip čia irgi visi nori pasisakyti, nori paminėti, kad yra pakankamai šviežias. Partija, aš akiuosi, yra sena, bet mes sąrašą suformavom ir matau aš jame nemažai tokių šviežių galvų, kaip sako, ne galvų, bet šviežiom mintim ateinančių žmonių, tiek iš sporto srities, tiek iš, sakykime, ir žemės ūkio srities, kuo mūsų kraštas iš tikrųjų didžiuojasi. Va, ir matome, kad mes galėtume įnešti tikrai nu, daugiau kažkokio tokio ekspresijos, siekiant mūsų krašte veikiančius žemės ūkio srities atstovus ar trūkstamų mūsų, sakykime, kažkokių tai investuotojų pritraukimo klausimų, nu, padirbėti geriau. Tai kviečiu balsuoti už sąrašą numeris 12. Ačiū. Ačiū ir Artūras Varankevičius. Tėvynės sąjunga Lietuvos krikščionys demokratai. Taip, teisingai, ačiū. Sveiki visi žiūrovai, sveiki kolegos, kurie varžysimės šituose rinkimuose dėl mūsų rajono gerbuvio. Galima taip trumpai pasakyti, esu Artūras, atstovauju TS LKD sąrašo numeris 9. Ir tikrai man garbė pristatyti jums visą sąrašą, kurio net turime 34 asmenybės, kurie varžysis šitose kovose. Noriu agituoti, balsuoti už juos, kadangi sąrašas yra subalansuotas ne tik išmintimi, bet ir stabilumu, tvarkingų viešų finansų valdymu, pareigybėmis ir kitomis mums būdingomis sąrašų savybėmis. Taigi, o visiems gyventojams linkiu daugiau pozityvumo, daugiau geros energijos ir pasitikėjimo vieni kitais. Todėl siūlau balsuoti už mūsų sąrašą ir linkiu jums sėkmės pasirinkimuose. Ačiū jums labai. Ačiū, į antrą klausimą atsakysim jau iš šitos pusės. Ir štai toks, na, nelengvas klausimas, bet jis daug ką pasako. Ir ne vieną apie jūsų požiūrį į ūkį ir ūkiškumą, bet ir ideologinę dimensiją, vis tiek jūs atstovaujat partijoms. Štai viešosios paslaugos. Tam kai kuriuose Lietuvos savivaldybėse yra įleistas verslas. Jis pasitelktas tam, kad būtų tos paslaugos kokybiškesnės. Ir vieni priklausomai nuo priklausomybės savo, sakykim, partijai sako, kad yra labai gerai, nes iškart yra konkurencija ir yra kokybė ir yra pigiau. Kiti sako, mes esam nusvilę nuo verslo. Verslas visada žiūri, kaip žmonės apdumtakis. O koks būtų jūsų požiūris? Kai aš paklausiau vieno šakiečių, jis pasakė, vaikeli, būtų gerai, kad jie iš viso, iš pradžių bent kokių didesnių investicijų rastų. O tu čia kalbė apie tokius sudėtingus dalykus į viešasias paslaugas. Bet vis dėlto, jūsų požiūris į verslą, pasitikėti ar geriau vengti? Ir Artūras Varankevičius, Tėvynės sąjunga krikščionys demokratai. Taip, iš esmės, verslumas nėra kažkokia tai utopinė savoka, jau rašiau tą ir mūsų žinios patirtis laikraštokia. Verslumas yra būtinas tam, kad tiek pasaulis, tiek valstybės, tiek bendruomenės judėtų į priekį. Nes be verslumo mes praktiškai negalėtume realizuoti bet kurios idėjos. Pačių verslininkų, tai be abejo, Lietuva turi labai karčių patirčių, bet mes turime ir labai gerų patyrimų, kaip verslas gali būti labai atsakingas, gali būti mokus tiek į valstybės, tiek į savivaldybių biudžetus. Tai manau, kad kaip sinergija, jinai yra būtina. Verslas labiau sugeba galbūt optimizuoti kaštus, kurie, tarkime, man kaip verslo ir ūkio komiteto pirmininkui, dirbant šitą darbą, matosi, kad kartais savivaldybės administracijos žmonės sunkiai gali tai valdyti, dėl to verslo patyrimas būtinas patarimu, išvalgomis ir savo naujomis idėjomis. Ačiū labai. Ačiū Jums, Giedrius Pulokas, Valstiečių Žaliųjų sąjunga. Taigi, kalbant apie verslą, tai jisai be abejo yra variklis savivaldybės ir be verslo aš tai nelabai suprantu, kaip čia galim galvoti toliau. Apie kažkokias, sakykime, paslaugas gyventojams, į kurias galbūt čia kalbėjot, kad verslas ateina ir gyventojai tuo nuogastauja, tai vėlgi yra įvairūs teisės aktai, kuriais reglamentuojama yra to verslo veikla. Jeigu tai mes kalbėsime apie kažkokias paslaugas gyventojams bendrasis, ir savivaldybės, ir administracijos
reiškia, nu, žinioje ir toks turėtų būti požiūris, kad užtikrinti gyventojams, kad ta paslauga, jeigu jinai yra teikiama, kaip kolegos kalba, kad jinai, nu, subalansuoja ir gal pagerina ir konkurencija atsiranda ir tada pasitempti reikia vietiniam savivaldybės, galbūt įstaigom kažkurioje tai plotmei. Bet savivaldybė taip pat turi ir stengtis, kad nebūtų nuskriaustų, kaip gyventojai mini, kad gal kažkas ten, nu, negerai gaunas. Tai aš galvoju, kad verslas turi būti, bet savivaldybės požiūris, kad, nu, gautų paslaugą gyventojai kokybišką ir gerą, jis turi išlipti, nu, aukštumoje. Ačiū. Dėkuoju, Raminta Jakelaitinė, Socialdemokratų partija. Ačiū žodį. Aš manau, kad, na, savivalda tai yra visų pirma socialinis modelis, na, bet žinoma pasisakau už viešą ir privačiąją partnerystę, tą puikiai demonstruoja Kauno rajono savivaldybė, kartu visai neseniai atidarė būtent šios partnerystės pagrindu, atidarimą Staičio atnaujintą baseinę, todėl tų pavyzdžių yra ir be abejo sinergija kartu su verslu būtina ir galima, taip pat tą daro gražiai, kuo puikiausiai ir bendruomenės, kuomet viešasias paslaugas tokias kaip sporto organizuoja ir tas yra įmanoma, tų būdų priemonių yra, reikia tik vieniem kitus padrasinti, pasitikėti, bendrauti, bendradarbiauti ir pirmin. Ačiū. Ačiū Jums. Gintaras Dubickas, Lietuvos regionų partija. Verslas yra neįmanoma valstybė be verslo. Kaip be gamybos, be žemės ūkio. Mūsų rajone pagrindė verslas tai yra žemės ūkis. Daugiausiai turbūt pridėtinės vertės sukuriantis verslas. Aišku, verslą aptarnauti reikia, būtinai savivaldybė čia irgi nuo šalį likti negali. Be palaikymo. Kiekvienas procesas yra valdomas, yra įstatymai, yra daug kitokių galimybių, yra parama galų gale verslui. Reikia to naudotis. Ačiū Jums, Mantas Aleksa, Laisvės partija. Be abejonės, su verslu reikia draugauti, susibendrauti ir rasti bendrų tikslų. Kaip be būtų tiek verslai, tiek verslininkai, na, yra sudaro didžią dalį biudžeto, sakykime, suneša nemažai mokesčių tiek į savivaldybių, tiek į valstybės biudžetus. Ir iš to bendro biudžeto po to mes galime aprėpti kitiems sektoriams, sakykime, tuos pinigus, tai yra sutvarkyti kelius ar pastatyti kažkokias tai kitas viešasias erdves. Tai reikia tikrai bendrauti ir susidraugauti su verslais. Tik norėtųsi, na, kad Šakiuose būtų mažiau monopolijos iš tiesų ir kad mūsų tas smulkusis verslas būtų palaikomas, sudaromos geros sąlygos ir ypatingai, kad būtų draugaujama ir bendradarbiavama su jaunaisiais verslininkais, kurie nori čia ateiti ir kurti mūsų rajonų ateitį. Visgi, na, būdamas verslas šiais ne tik pats auks, bet tu pačiu raugins mus. Ačiū Jums. Mes ir diskusijoje su kandidatais į mero postą kalbėjom apie savivaldybių gerovės reitingą Vilniaus politikos analizės instituto sudarytą. Jums turbūt tai nėra jokia paslaptis. 5 punktai. Na ir iš tikrųjų Šakių savivaldybė, sakykime taip, švelniai arčiau dugno. Bet šį kartą aš norėčiau išskirti vieną aspektą, būtent švietimo įstaigos. Tai yra pagal gyventojų tankį, taip kaip jie yra įsidėlioja. Tai yra labai svarbu ir pritraukiant jaunas šeimas, jaunos šeimos, tai daugiau GPM mokėtojų iš karto automatiškai. Tai yra ir apskritai ir verslumas, ir atsigaunantis gyvenimas. Švietimo įstaigos, tiek pradinio, tiek viduriniojo švietimo jūsų rajone. Viskas idealu, ar jūs matot, ką reikia keisti? Mantas Aleksa, Laisvės partija. Na, kaip ir minėjot, kad švietimas iš tiesų yra tas rytis, kur mes šakiai dar turime kur pasitemti. Visų pirma, mes turime daug pertvarkų švietimų sektorio pas mus rajone. Tai ir dabar, sakykime, ir darželės susijungia ten darželiai, mokyklos taip pat nyksta, išnyksta. Bet visų pirma, mes turime investuoti į mūsų jaunimą, investuoti į mūsų pedagogus, tai yra suteikti jiems kvalifikacijos kelimą, suteikti mūsų mokiniams didesnius įrankius kurti, skleisti savo laisvę, savo idėjas, palaikyti juos ir finansiškai, ir morališkai. Ir taip, iš visų švietimas yra labai svarbu, kad čia atvyktų jaunų šeimos, kad čia galbūt ateitų ir investicijos, na, nes jeigu nėra švietimo, nėra ateities.
Ačiū Jums, Gintaras Dubickas, Lietuvos regionų partija. Mes į savo programą esame įsirašę, kad kiekviena mokykla turi turėti nuosavą savo direktorių. Tai dabar situacija yra rajone, kur kelias mokyklas aptarnauja vienas direktorius. Tai yra galėtina situacija iš tikrųjų. O taip yra dėl to, kad jų trūksta, ar dėl to, kad taip nuspręsta, kad taip geriau? Ko gero, kad nuspręsta, kad taip geriau yra. Supratau, ačiū. Ir gal ir trūksta net. Iš tikrųjų, konkursai ten nepavyksta, bet galbūt sąlygos yra netinkamos konkursui paruoštos. Yra ten tų niuansų visokių. Ir mes į savo programą esam įsitraukę, kad remsim būsimus studentus, duosim stipendijas, kad studijuotų pedagogiką ir švietimas yra tikrai turėtų būti numeris vienas. Ačiū Jums, Raitinė, Socialdemokratų partija. Taip, tai dėl švietimo visų pirma norėčiau priminti, kad švietimo pertvarkos tinklo būtent komisija dirbo nuolat ir tą struktūrą, kaip sakant, pačią švietimo tinklo struktūrą dėliojo. Šiandien dieną jau yra nusistovėjusi, manome, kad ilgainiui jinai dabar turėtų nesikeisti, rengiamasi įgyvendinti ir tūkstantmečio mokyklų programą, kurioje dalyvaus numatyta 5 švietimo įstaigos. Pačiam švietimui skiriamas tikrai didelis dėmesys tiek formaliajam, tiek neformaliajam ugdymui ir noriu pasidžiaugti, kad būtent šitą sritį kuravęs mūsų sąrašo lyderis Darius Jakavičius taip pat, būtent daug metų priklausęs ir pačiai švietimo bendruomeniai, tikrai sutelktai dirbo su komisija, kaip minėjau, ir tuos gan ir nepopuliarius sprendimus, bet kartu visi bendrai priėmė ir mums kaip tarybai buvo svarbi šios komisijos išvados, todėl manyčiau, kad rajone dabar yra pakankamai tvarkingas nusistovėjęs tinklas. Ačiū Jums. Toliau Giedrius Pulokas, Valstiečių žaliųjų sąjunga. Taip, tai apie švietimą kalbant, mes irgi esam į savo programą įsitraukę. Švietimas tai ne tik tai, aš galvoju, mokyklos ir direktoriai, bet yra ir po mokyklos laikas, kada pas mus į gimnaziją, Šakių, tarkim, gimnaziją, arba iš mažesnių kaimų suvažiuoja vaikai suvežami ir po pamokų, tiesiog yra klausimas, ką jiem veikti, tai mūsų, sakykim, tokia kryptis yra, kad yra užimtumas ir po mokyklos, koks jis turėtų būti, kad jis turėtų būti ne kažkur, tai sakykime, tokios neaiškiose vietose, bet mes norėsim pasirūpinti, užtikrinti, kad vaikai po pamokų jie turėtų galimybę lankyti ir būrelius ir kad tas grįžimas po to į namus, kas yra sudėtinga, nes sugrįžti vėliau negu autobusai, kurių yra labai sumažintas, sakykime, kiekis keliauti į kampelius kitus mūsų rajono, sukelia problemų ir sugrįžti į namus yra sudėtinga vaikam, tai mes spręsim šitą klausimą, matau, tuo būdu, kad ne tik tai švietimo sąlygas bandysim gerinti, bet bandysim gerinti ir tą laiką užklasinį, kuris irgi yra į švietimą įeinantis ir tai, ką mūsų vaikai veikia po pamokų, yra irgi svarbu. Ačiū, Artūras Varankevičius, Tėvynės sąjunga Krikščionys demokratai. Taip, švietimo programa mūsų sąrašo yra viena iš prioritetinių ne tik dėl to, kad biudžeto eilutėje sudaro apie 50% švietimo finansavimui, bet ir dėl to, kad tai yra didžiausia investicija aplamai mūsų tautos gerbuvį. Švietimo investicijų atsipirkamoji grąža yra labai lėta. Mes tą pajusime tik po 30-40 metų. Bet tai, ką mes dabar padarysime, tai bus būtent rezultatas. Jie statys tą mūsų ateities Lietuvą. Taigi aš tikrai noriu padėkoti ir mūsų koalicijos partneriams, kad tas optimizavimas per mūsų 4 metų laikotarpio kartu darbą įvyko ir tai yra ženklus indėlis, nes mūsų rajone yra labai daug mokyklų, arba galima sakyti, tinklas yra labai platus ir neoptimizuojant tinklo mes būtent patyrė tikrai didelių kaštų. Čia ir buvo esminė mūsų būtent šitos kadencijos esminis uždavinys. O į ateitį daugiau pozityvumo, patriotiškumo, meilės tėvyniai ir švietimui, vaikams ir pedagogams. Ačiū Jums labai. Dėkuoju, kitas klausimas Europos bendradarbiavimo plėtros agentų organizacija ypač išskiria žmonių požiūrį į sveikatos paslaugas ir su tuo susijusi jų gerbūvio pajutimą jų gyvenamoj vietoj. Šitų klausimų jūs nesat visagaliai,
anaip tol, bet turit savo svertų ir turit savo galimybių. Noriu paklausti apie sveikatos paslaugas, kaip jūs jie žiūrit, ar verta galbūt suteikti vėlgi ir privačiai iniciatyvai daugiau didesnį vaidmenį, o galbūt dalis rajonų gyventojų, kaip yra kitose mažesnėse savivaldybėse, važiuoja gydytis į kitur, į didesnius. Ir ten leidžia savo pinigus apie kokybę ir apie tai, ką būtų galima derinti tiek, kiek nuo jūsų kompetencijos priklauso. Artūras Varankevičius, Tėvynės sąjunga, Krikščionys demokratai. Taip, be abejo, sveikatos apsauga nėra kažkuo atstumta sritis, ji taipogi turi būti labai labai tobulinama. Ir be abejo, paslaugos, kurias teikia mūsų viešosios įstaigos, taip, jos susiduria su labai karčia, net kartais ir baisia konkurencija, kai esami pacientai pabėga į privačias gydymo įstaigas ir taip toliau, bet čia yra realybė. Mes turim su to susigyventi ir turim priimti savų laikų tam tikrus sprendimus. Kaip ir buvo priimti šitų metų, 4 metų kadencijos darbe. Taigi, manau, kad iššūkių ateinančiai tarybai taipogi iškils, be abejo iškils, nebus taip, kad viskas yra gerai ir viskas yra puiku. Mes turėsim pakankamai didelių uždavinių optimizuojant tiek patį tinklą, tiek ambulatorijų tinklą, kurios kartais irgi atlieka ne tiesiogiai gydymo funkciją, bet, tarkim, administravimą, buhalterinės paslaugas. Tai iš tikrųjų tokių paslaugų reiktų vengti, o gydytojai turėtų koncentruotis būtent į sveikatos paslaugos suteikimą, kokybiškos sveikatos paslaugos suteikimą. Ačiū, Giedrius. Ačiū Jums labai. Giedrius Pulokas, Valstiečių Žaliųjų sąjunga. Sveiki dar kartą. Tai kas liečia sveikatos priežiūrą, tai iš tikrųjų, nu, neseniai mano tėtis buvo, sakim, planinės operacijos atlikta, buvo jam Šakiuose. Džiugu, kad galima Šakiuose tai dalyti, planinės operacijas vykdyti, bet, sakykime, jo buvo tokia pastaba, nu, turbūt jau visiškai nusigyvenom. Ten daugiau nesiplėsiu, tai, kaip ir vat, kolega sako, yra kur pasistengti, kad paslaugos būtų konkurencingos ir, sakykime, kad atsirastų kažkokių tai naujų, kažkokio paslaugą teikiančių, komercinė prasme, sveikatos priežiūros būtų paslaugų, tai viskas tvarkoja, bet aš galvoju, kad mes turėtume gal vietinių turėti daugiau gydytojų, kurie norėtų Šakiuose gyventi, kurį žmogus betarpiškai pažinotų ir, sakykime, tas jau bendravimas būtų toksai išliktų, kaip čia sakė, 30 metų į priekį yra investicija į švietimą, tai pas mus irgi, gal, sakykime, tas gydytas gyvendamas ir dirbdamas Šakiuose, turėdamas tam geras sąlygas dirbti ir gyventi Šakiuose, jisai turbūt, sakykime, aplink save suburtų tokį pažinimo ratą daugiau pacientų tarpę ir pasitikėjimo būtų didesnio mūsų pačių vietinė ligoninė. Ačiū. Dėkuoju, Raminta Jakelaitienė, Socialdemokratų partija. Taip, tai ši tema tikrai pakankamai jautri ir aktuali, kadangi demografiniai procesai, kaip žinia, vyksta ir ta mūsų bendruomenė vis tik sensta. Taip pat ir noriu tuo pačiu pasidžiaugti, kad šios srities profesionalas, ilgametis Šakių greitosios medicinos pagalbos stoties vadovas, gerbiamas Rimgaudas Lebedžinskas, yra išsakęs savo pozicijas ir mes taip pat įtraukę į programinės nuostatas apie tai, kad būtina išlaikyti tiek ligoninę, tiek jos struktūrinius, kaip sakyti, pagrindinius skyrius ligoninėje, taip pat ambulatorijas ir medicininius punktus vadinamus. Tai šia prasme norėčiau pastebėti, kad vis tik nacionalinė politika mums provinciškam rajonui nėra palanki ir tas liūdina. Gintaras Dubickas, Lietuvos regionų partija. Aš pasakysiu savo nuomonę, ne regionų partijos nuomonę. Su medicina nelabai daug susijęs, bet mano žmona dirba užsienio valstybėje gydytoje ir yra keli pavyzdžiai, kaip galima atstatyti, atgaivinti ligoninės. Neminėsiu valstybės, kurioje dirba, bet nedidelė miestelį, o tokiam panašiai kaip Šakiai, prieš karą buvo viešnamiai toj valstybei. Ir meras, ar ten ne meras, galbūt
tokiu lygio vadovas nusprendė, kad ten reikia įkurti gydytojams butus padaryti. Ir žinokit, sėkmingai šiemet, šiais laikais dabar ten vyksta. Šiemet pernai taip gyvena gydytojai pilnai, ten apsigyvenę, aišku, sutvarkyti normaliai tie butai. Toliau kita labai svarbi irgi patirtis būtų iš užsienio. Yra gydytojų darbas nuotolinis. Žmona irgi tokį patį darbą dirba. Būdama Lietuvoj, aptarnauja užsienio pacientus. Ir net COVID-u pacientai kreipėsi, aišku, ta valstybė kitokia, kitai buvo vykdoma COVID-u prevencija, bet biletenius visus ir visus kitus vaistų skyrimus viską galima atlikti per ryšių priemonės. Ačiū Jums. Tai aš manau, kad šitą reikėtų mums irgi, apie tai reiktų pagalvoti. Dėkui, Mantas Aleksa, Laisvės partija. Būkim biedni, bet teisingai, iš tiesų situacija nėra gera, eilės milžiniškos ir aš pats, tarkim, po traumos norėjau lankytis pas kineziterapeutą ir turiu dėl to važinėti 30 km. Kadangi dar, kaip jūs žinau, vairuotojo teisių neturiu, tai tenka kažką kviestis, kad mane nuvežtų. Tai situacija galbūt nėra gera, tad mes siūlytume įdiegti pacientų suskirstymų pagal skubumą kategorijų sistemą, kuri na, palengvintų ir atlaisvintų eilės į ligoninės. Kitas dalykas, ligoninės nėra tik ligoninės, sveikatos sistema nėra tik ligoninės ir mūsų šūkis yra, kad sveikas kūnas, sveika siela. Mes taip pat didžiulį dėmesį skirsim žmonių emocijoms, įdėksime ir gerų emocijų krepšelį seniorams ir su jaunimu kalbėsime apie jų psichologinę emociją ir taip pat, aišku, fizinis aktyvumas taip pat turi tapti tarp mūsų visų prioritetų, kad mūsų jaunimas sportuotų, užsimtų aktyvę fizinę veiklą. Dėkuoju Jums. Patikslinkit, prašau, kiek savivaldybės įmonių yra Šakiuose? Kelios. Savivaldybės įmonių. Keturios. Ačiū. Nu, gerai, iški praėjo laiko. Keturios, labai gerai. Žiūrėkit, kadangi laikas yra limituotas ir tai yra paskutinis klausimas, aš toks mėgėjęs pateikti jį gana universaliai. Yra tie, kurie yra valdančiai daugumoje dabartiniai, yra tie, kurie nėra valdančiai daugumoje dabartiniai, kurie yra švieži. Klausimas yra štai toks. Galit rinktis. Kas nori, tą kalbėkit. Tie, kurie nėra daugumoje, gal nori pakalbėti apie skaidrumą, galbūt nepotizmo apraiškas, kontrolę, savivaldybės įmonių, pačios administracijos, galbūt apie lėšas viešinimui. Nu, sąrašas ilgas, jūs patys geriau žinot. O tie, kurie yra valdančioje koalicijoje, gali kalbėti apie tai, bet gali kalbėti ir apie efektyvinimą veiklos. Nu, tobulumui ribų nėra. Prašau, ponai, Mantas Aleksa, Laisvės partija. Na, man, kaip jaunam žmogui, tas nepotizmas, švogerizmas mūsų rajone iš tiesų yra gana juntamas. Kai įsiliejau į politinę ir visuminę veiklą ir tapau dar Laisvės partijos skyriaus pirmininku, na, tekdavo iš tiesų su to susidurti, tu noriu suorganizuoti diskusiją, įsivesti, tarkim, Seimų narį ir gauni, na, tokius visokius po vandeninius, kad, na, čia mes nelabai norim su jumis bendradarbiauti ir jūs įsileisti. Kitas dalykas, aišku, mes esame mažas rajonas ir natūralu, kad, na, mūsų giminės, artimieji ar labai tolimus giminės yra tam tikrose įstaigose vadovai ir mes tų talentų daug neturim visgi, tai, bet aš vulgarizmas iš jūsų yra juntamas. Kitas dalykas, kaip sakėt, galima džiazuoti, aš džiazuoju, tai man labai trūksta komunikacijos iš tiesų iš mūsų politikų ir ta komunikacija nėra tik tai, kad yra atvirų atviros durys merų kabinetų, bet kaip jaunam žmogui, na, tu atsidarai šakių puslapį ir ten paskutinis atnaujinimas 2018 metų ar taip toliau. Tai man kažkaip norėtųsi, kad mes ir jaunimą štai, kad kreiptume dėmesį ir su jais komunikuotume kažkaip inovatyviau. Ačiū Jums, Gintaras Dubickas, Regionų partija. Trumpai. Dėl nepotizmo tai tikrai svarbi tema Šakiuose. Aš remiuosi pavyzdžiais. Buvo, sakykim, asfaltuojami keliai, gatvės miestų. Ir kai kurios gatvės, galėčiau ir paminėti, net, sakykim, yra tokia Ramybės gatvė, akligatvis visiškai, kuris ten pravažiuojamas tikrai negausiai intensyvumų ten nėra, bet naujai išasfaltuotas.
Toliau yra daugiau su nepotizmu susijusiu irgi yra klausimų, kur savivaldybė prima sprendimus irgi kryptingus labai. Tai yra vienas iš tų klausimų, tai yra saugaus eismo komisija Šakiuose, kuri sudaryta iš 6 asmenų, balsavimai ten vyksta 06 arba 60. Ačiū Jums, pozicija aiški, Raminta Jakelaitinė, Socialdemokratų partija. Taigi, kadangi klausimas apie būtent savivaldybės įmonės, jas norėčiau pagarsinti, Šakių būtent autobusų stotis, laidotuvių namai, Šakių vandenys, Šakių šilumos tinklai, jos pagal savo veiklas yra labai skirtingos, tačiau su vadovais be abejo yra susitinkama, manau, tą darbą daro tiesiogiai administracijos direktorius, mums pristatomi investiciniai projektai, ataskaito šių bendrovių ir tarpinės, todėl ten, kur matom raudonus signalus, į juos reaguojam, ieškom bendrai tų sprendimų ir dabar, jeigu neklystų savo biudžete, neseniai patvirtinom investicijas būtent Šakių šilumos tinklams į bio katilą efektyvų. Na, be abejo, matom, kad Šakių vandenims taip pat yra kur pasitemti ir taip pat skiriamos garantijos, kadangi tiesiogiai finansuoti iš biudžeto nėra galimybių šių įmonių. Todėl, kaip minėjau, dėmesys yra skiriamas ir ieškom tų geriausių sprendimų bendrai. Dėkuoju, Giedrius Pulokas, Valstiečių žaliųjų sąjunga. Ačiū. Tai, kadangi daug, ačiū kolegos jau aptarė, čia, ir kaip sakėt, galima šnekėti, ką daugiau kas tanselė sužeina, tai vis dėlto apie taip įmonę. Nesakiau, tik iš dviejų leidau pasirinkti. Gerai. Geriausiai, jeigu savus kritikuosit, būtų fainiausia, bet turbūt to nedarysit. Ne, gal aš realistas. Jo, pabandykim, gal ne. Taigi, įmonės yra keturios ir čia irgi yra ir su tam tikrom įmonių sritim veiklos susijusių ir verslo atėjimų. Ir tas kažkiek tai ir pagyvino tą iš tikrųjų mūsų administravimo sritį tam tikrų sričių, tam tikrų, sakykim, tų, nu, kaip čia pasakyti, sričių. Taigi, ko norėtųsi galbūt iš kaip jūs minėjote, iš dirbusių, jau atstovavusių rajoną ir iš naujai dabar susirinkančių, tai gal tokio gal labiau susiklausimo visom prasmėm, ar mes kalbėsime apie įmonės, ar mes kalbėsime apie verslą. Va, nes aš kažkaip tai stebiu iš šonų jau eilę metų ir matau, kad, sakykime, ambicijos dažniausiai užgožia, ta yra aukštesnės yra negu užimamos pareigos. Tai to nesinorėtų, norėtųsi didesnio susiklausimo. Pavargę turbūt yra, kaip kuriais klausimais, ir tos įmonės dirbantys darbuotojai, kad įmonėm reikia pagalbos ir kad įmonėm reikia, sakykime, pasistengti, faktas. Bet man atrodo, kol nebus susiklausimo pas mus taryboje, ir bendra normalaus, sakykime, tokio ryšio su savivaldybės administracija, to labai bus sudėtinga tą pasiekti. Ačiū Jums ir Artūras Varankevičius, Tėvynės sąjunga, Lietuvos krikščionys demokratai. Taip, turiu pripažinti, kad be abejo, kaip ir kiekviena verslo įmonė, visada jinai turi patiria iššūkius ir su kiekvienais metais atėjus krizėms, patys žinome, kas ne tik Lietuva, bet Europa ir ištiko. Ir taip, dirbant verslo rūko komiteto pirmininku, pirmutinis darbas buvo išanalizuoti ne tik finansinės šitų įmonių ataskaitas, bet ir ekonominę naudą. Ir pastebėjau vieną labai įdomų dalyką, kad tarkime elektros energijos kaina litre, vandenio litre sudaro 75% sąnaudų. Ir iš karto man buvo aišku, kad siūlyti, taip čia yra normalu, bet tai nėra gerai mūsų vartotojui, nes tas perina į pardavimo kainą. Taip, o mūsų tikslas, kad tos paslaugos, kurios yra teikiamos arba stengiamės teikti kokybiškas, jos būtų nebrangtų. Tai pirmatinis buvo pasiūlymas, į tą įmonę reikia įlieti investicijas tam, kad patiems gaminti per žalę energetiką, patiems gamintis būtent tų kaštų, reiškia amortizuojant tuos kaštus, taip ateityje kaip investicija po 10-15 metų vandens kaina nekiltų. Ir lygiai tas pats yra su, tarkime, šilumos tinklais ir visom kitom įmonėm. Taigi mūsų sąrašas ir toliau dirbsim kryptingai, ta kryptimi, kad investicijos būtų naudingos ateities kartoms. Ačiū Jums labai. Ačiū Jums. Laikas baigti. Ačiū Jums už diskusiją. Iš tikrųjų įdomu. Kas vertas pasitikėjimo, sprendžia Šakių žmonės.
kovo 5-ąją pareikš savo nuomonę. Vieniems pasiseks labiau, kitiems mažiau. Ačiū, tegul jūs lydi sėkmė, dėl manęs nors ir jūs visus išrenka. Vienodai ir lygiai jūs man simpatiški ar antipatiški, bet dar kartą kovo 5-ąją. Ačiū jums, kad žiūrėjote, sudie.